Ar pagalvojate, iš kur ir kaip atsiranda medus ant jūsų stalo? Kiekviena bitė turi įveikti ne vieną iššūkį – didelius atstumus, neaugalingas vietovės, kur negausų nektaro, parazitus, taip pat ir chemikalus, naudojimus laukams purkšti. Pastaruoju metu bitininkai pažymi, jog bičių kolonijų netekimo skaičius išreikštas procentais kasmet siekdavo 10-15 procentų. Tačiau nuo 2006 metų kolonijų skaičiaus netekimo procentai padvigubėjo iki 30 procentų. Vienos įvardintos priežasties nėra. Manoma, kad prie viso to prisideda įvairūs kenkėjai, tokie kaip erkutės, agrikultūra, taip pat intensyvus pesticidų naudojimas. Šis drastiškas kolonijų mažėjimas yra siejamas su kolonijų žlugimo sutrikimu. Pavyzdžiui, daugiau nei 15 milijonų JAV dolerių ekonomika uždirba bičių dėka. Pirmiausia, iš avilio renkami koriai remeliuose, kuriuose gausų bičių prinešto medaus. Tam, kad bitės būtų nurimusios, rinkimo metu yra pučiami dūmai. Taip pat bičių gydymui nuo erkučių ar kitų kenkėjų yra naudojami natūralūs vaistai. Bitės paliekamos aviliuose, o aukštai, kuriuose sudėti koriai, remeliuose su medumi vežami išsukimui. Koriai yra atakiuojami, kitaip tariant, su vašku uždarytos akutės yra atveriamos. Medus yra išsukamas centrifugoje, o tušti koriai remeliuose sudedami atgal į aukštus ir vežami atgal į bitynus. Išsuktas medus išpilstomas į stiklainius. Tačiau net sandėliuojant medų, reikia laikytis kokybės reikalavimų. Visos patalpos bei medaus gavimo procesas yra sertifikuotas pagal nacionalinės produktų kokybės sistemą. Kad būtų ištikrinta kokybė, medus sukamas nerudijančio plieno medsukiuose, stiklainiai, į kuriuos medus pilstomas, yra švarūs, sausi ir nauji. Taip pat prieš medui patenkant ant jūsų stalo, medus yra tyrimas laboratorijose. Mūsų medus niekada nėra šildomas, nes sandėliojame neišpilstyto medaus, nes šildomas medus praranda gerąsias savybes – fermentus, aminorūgštis, vitaminus, skoninės savybes. Pirkdami mūsų medų esate užtikrinti, kad valgote natūralų bei unikalų medų, taip pat remiate mūsų ūkį bei darote didelę naudą gamtai.